pasveikinti šią šeštadienio pavakarę įsijungę tiesioginę transliaciją, kurią jums pristato Antėja. Mes su jumis sveikinamės iš krepšinio šalies sostinės. Klubo centras. Pirmose tarpusavio rungtynėse apskritai nežaidė Giedrius Staniulis. Tas pirmasis rungtynės Rytas laimėjo. Tiesų, sunku suvokti, kodėl taip yra. Niokirkas daug vaidinamo įdėsi. Pats galėjo mesti, bet nepagailėjo kamuolio. Priversti prisnūsti varžovus. Štai tokiais būdais tą galima daryti labai efektyviai. Prašė pražoj. Čia tada dėjimbeniušis prašė. Bando kiek aštrinti žaidimo sportą vilniečiai ir tą daro labai sėkmingai. Benedeko Vavičius. Du komandai galbūt jis galbūt bus tinkama žaidės. Niukirkas 3 taškai. Plius 11 Gargždų Gargždų. Urbonas labai gerai pradėjęs rungtynes. Jo perdimas Niukirkui reikia atlikti metimą, spėjo išmesti kamuolį ir spėjo pataikyti Džošą. Samanį, nes turi vilniečiai. Bet iki kilinuko pabaigos dar labai daug laiko. Taip. Elvaras Friedrichsonas. Normato perdimas Echodui ir Martynas Echodas antuoju bandymu sugavo. Prienuose buvo vos suopalinius 30, Gargžduose suopalinius 44. Martynas Echodas labai užtikrintai pradėjo, bet vėliau išsimušė. Išvyko ypač puolime, klaida po klaidos. Varadi Normantui visiškai niekieno netrukdomas Martynas Normantas. Ir netaiklus amerikiečių metimas. Normantas apibėga Aurimą Urboną ir išveda į priekį Vilniaus Rytą. Dviese spaudžia Staniulį varžovai, Džailinas Vašingtonas turi ir dvies. Kokiu geru metimu iš toli. Pasisamuliu. Tačiau dabar tai įdomi situacija. Pražanga, dėjimas ir... Kas atrodė kaip užtikrinčiau negu susitikimo pradžioje. Bet atitrūkti, kaip minėjai, Vaidai nepavyksta. Bet jau nepaukėmės nepersvarą. Ta ir daro vilniečiai. Elvroj šansų pelno taškus. O įpavotas kamuolys ir Vytis Vancevičius. Neatpažįstamas. 41 taškas per pirmus du kėlinukus ir 39 pelnyti jau dabar per 11 antros. Taigi Pasvalio pieno žvaigždės metė gana rimtą iššūkį Panevėžio 7, bet Lietkabeliui ir čia Varadi. Vieną kamuolį kairioje. Tikrai taip. Geras perdavimas ir Evaldo Kairio kėlinukai. Tačiau jie tikrai nebuvo tiek skirtingi kaip dvi rungtynių pusės. Rodney Parvisas. 72. Dar vienas Echodo blokas Parvisui. Na, Parvisas blokų tai prisirinko tiek, kad galėtų daugiabutį statyti. O čia ir Gyčio Masiulio dėjimas. Ir Tomas Lekūnas atakos neberengs. 30 taškų skirtumų pergalę iškovoja Vilniaus Ryto ekipa.